Labą dieną, draugai. Atvažiavom į Chalturkę. Iš vienos Chalturkės į kitą. Žiūrėkit, kokius lapus turim. Oh yeah, oh yeah. 1,75. Nekenčiamiausias stogdengių lapai. Tuoj papasakosiu, ką mes čia veiksim. Turim ūkinį pastatą. Biški buvo įsisukęs viesuliuks ir žmonėm biški padarė žalos. Esam kaime, va, už ūkinę pastatą. Papasakosiu, kas vyko, žiūrėkit. Įsisuka viesuliuks. Žiūrėkit, kas paliko. Čia buvo malkinė. Malkinė stogą pakėlė, apvertė, šovė per čia, nukrito atgal. Ir ten dar ant lauko daržinio visą nugriovė. O daugiau nieks nepaliesta. Tai va, pridarė žmogui žalos, gerai, kad buvo viskas drausta. Tai atvažiavom į pagalbą. Tai pasistatysim čia pastolius 3 į plotį. Turim nuimti mes čia daugiau negu pusę stogą. Tada čia yra koks 10 sveikų lapų senų, tai juos dėsim ant čia, nes čia irgi nunešė. Ir yra nupirkta 30 naujų lapų. Pradėsim nuo čia ir turim pabaigti viską. Čia buvo iš 3 lapų, bet kadangi buvo malkinė, tai buvo ina aukščiau. Tai mums dabar žmogus tos malkinės nebesistatys, tai reikės mums dabar pjauti čia pusę lapą. Arba iš vieną lapą 3 padarysim. Ten tą pastogę dar reikės turbūt patvarkyti. Kraigiuką nusimti. Tai va, laukia tokie darbeliai. Jaučiu, yra bėda tik su kojom bus, ar ne? Nebėra kojom. Tai 4 ir tai yra? Matomas, jo. Opa. Tai reikės visur dėti po vieną, o kitai pusėje po plytą dėsim. Plytų, matau, čia yra. Ja, biškai nepasiruošę, nes dabar ten, kur tą Chalturkę darėm, tą aukštą stogą, kur ten kabužiuką nugriovėm, kur kaminą skardinom, pabaigėm vakarę. Tai tiek, kiek turėjom pastolius, tiesiai su jais čia ir atvažiavom. Tai dabar pasistatom ir greunam viską. Vamžių tik 6, reikės daugiau nebeneškit. Tai va, tiek žinių. Pasistengsiu pafilmuoti dar baigą. Nes vis tiek daug kas rašot, kad patink tokie darbeliai kitokie negu tie standartiniai stogai. Tai pasistengsim pafilmuoti. Kažką norėtų tam pasakyti žmonėm, girdėjau. Palaukit, biškit, aišku.